Pradedam nuo traumų ryto. Labas rytas, šeštadienis. Ką baisi nefilmuok? Atik, susipjaustė lūp. Nu vėjai buvo šaras, o tik šaras buvo. Nusipjojo. Ir norėjau čia dabar paskoisti ir... A čia viršo, o čia pačio? Čia šta. You go, kameras. Mirs išsioperavo lūpą. Bet laikyk, kad nekraujotum. Nu gerai, apsirenk, vedeną lauk. Reiks sniegą uždėti. Bet įkeist galvį sniegą. Daba būk tiek. Nu ne, vaidinti nebūtina, pradės kraujoti vėl. Labas rytas, draugai. Šeštadienis. Pasiruošę šeštadienio nuotykiams. Mirs nusipjovė. Nusipjovė lūpą. Įsipjovė, ko tik. Šiandien ir truputėlį šilčiau gal. O gal ir ne. Rod 15. Minus 15. O ir jis pasiruošęs nuotykiams. Nu, pakuojamės. Kol tėtis susiruoš, vėturėm laiką. Pažiūrėm, kokie čia ir iškaisti tunelį mums. Kas čia dedasi? Kas čia dedasi ir mūsų keimelė? Žiūrėk, kas čia dedas. Kokiai kalna. Kas čia nededas, kas čia dedas? Ori. Pasiruošę kelioniai. Draugučiai, šiandien tūsinsiamas. Pasilakstom dabar, įsimėsim rogutės, bandysim pasivažinėti, arba tiksliau vyrs turės mane pravežti. Bus linksma. Ir vėliau važiuos pas dukrytės, pas anukytės, reka aplankyti savo mergytis, jau pasilgo. Kas čia darosi? Kas čia dedasi? Kas čia nesideda? Mūsų keime. Čia ir kalna. Kalnai, kalneliai. Kol vyrs pasipuoš. Galiu apžiūrėti, kas čia darosi. Šildyti mašiną. Minus 16. Aš galvojau, kad čia jau atšil. Ne, vėl minu atšil nieks. Nu, žinau. Apriejau žiūrėką. Ką? Apriejau žiūrėką. Kino čia tie ožiukai ir bus laikinti. Prakučių nevežėmės, paliko. Nemam, tik kad jau susižalvoja šiandien. Jo. Tiek ir tuos. Mirtina lega. Į lūpą įsipjovė, o čia tėdė. Pasidūrė eilė. Plastin. Mes dabar esu invalids. Šiandien jo niek negalės daryti. Ne, jau viskas ir nieka. Šiandien jokių šans nieko nepadarys. Taip buvau su planai šeštadieniai, įsipėvė lūpą. Visi darbą baigės. Viskas. Atidėta bus darbas. Nieko tokio. Kas darbas? Steigų Kauno. Daugiau optimizmo ir viskas bus gerai, ne? Reikia su kažko bučiautys, kad tą lūpį žinyti. Vis, dabar jau nebesibučiuosi, kad mėnesi. Taip, pasibučiuosi. Kas čia bebučiuosi, ta... Šansu. Šiaip bus laikas.
leistinas ilgis. Žinok, ir aš norėčiau nuvaryti į Langesundą, pažiūrėti, ką patruot žiemą. Ten tas vis jūra. Krauname dieną. Kai žinote, ką prie... Ne, jaučiu, ten dabar jau negal. Žiema, žiema. Nu, jau, žiema. Snaikis kelią užbarstė. Žiūrėjau, kuris dainininks pasidarstis. Talat kelpšaitis. Protų. Opa. Oi, kas va to gražiai. Oi, kas va to išreit. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Žiūrėk, čia ir po barstukų tą pabarstyti. Važiuokim ten, kur saulyt švietė. Lėkiam į priekį. Rogučių nepasėmėm šiandien. Ryt bandysim rogučių. Aha, gal bus šilčio ryt. Nes iš tikrųjų galvojom, kad šilčio, bet minus 16. Rytoj. Ar jis išlaipės viską. Čia neįdomi tau pusė, ne? Kažkodė. Aš jums jau vien kart pasakojau apie, ne vien kart, apie tų Norvegų Frederiką, kur gelbė Ukrainų šuniukus, kur aš dažna prasiunč pinigėlį maistų ir ten buvo užklausims, ar gal turi tokių minčių įsi persivežti šuniuk, įsivaikint vienus arba iš Lietuvos, arba iš Ukrainos. Oi, kaip šalta. Bet iš Ukrainos, iš į Norvegiją persivežti ir gan sunkia. Turi pats važiuoti. Tas Frederiks parvež tik tai savo gvietį Ukraino. Arba į Lenkiją parveži tas prieglaudas. O į Norvegiją neveži labai sunkiai ir Norvegijos ir tos taisyklius. Nelabai leidė, turi pats važiuoti į Ukrainą, persivežti šunį, taip kad to gal nebus. Bet va, iš Lietuvos gal galėtumėm padaryti to. Man atrodo, kad netgi vežėjai firmas atveži. O, koks šalta. Nu, reiks pasidomėti dar. Šeštadienis. Dažysiu plaukus. Pasidėjau, žiūriu, Renata Gudlį. Man patinka nus vlogą. Pasidėjau, čia klausysios, kol dažysios plaukus. Šį kart naudosiu to L'Oreal. Čia buvo pasisiuntus vėlą, bet Norvegijonas nepirkti. Tai irgi visai nieko tokiai. Svarbu, kad būtų nestiprus tas peroksidis, kad būtų toks kreminis. O, kada paparodyti? Ką parodyti savo žils plaukus?
Kā priekna filmot savu žilas plaukus. Aš prožila labai anksti, gal kokie 30 buvo metų po skirybų. Tai vis laik turi dažyti. Nežinoma, tas žylė galvoj, vėl nesudėgoj. Na, žiūrėsim, kas gausi. Nu, žiūrėsim, kas čia gausi. Kiek tam man žėlį čia nusidažysi. Vėliau važiuosiu į prekybos centrą, važiuosiu pas mergyčių. Tusinsimės, šopinsimės. Nu, žiūrim, ką patruoti į plogą. Kaip čia nusidažiam. Kaip čia reikia parodyti. Tai jau išsidžiavinsim. Nu, visai gal ir niek. Jau reikėtum kirpti. Gal pirmadien reikės nuvaryti kirpiklą. Tai jau išsidžiavinsiu. Nu, čia gal biškį ir palikti ant čia tų baltų žilų. Neina nuždažyti. Bet, nu, niek tokį nepaslėpsi, kaip metu, ne? Ne jaunystė. Jaunystė, bet ne pirma. Apsimoviau kažkokį paltą parodys. Šilta. Mėgstinukas. Tuo dar niekada nes bus išsidėjus. Bet ons ir toks be pamušal. Bet on šalt mėgstinį, tai gal ir nieko. Pažiūrėsim, gal bus patogia. Vyrukai mėga. Mėguokit, vyrukai. Mėguokit. Pailsėkit. Mama grįž. Mėguokit, vaikučiai. Mama varikas traps. Nu, važiuojam, pasimsėm siuntinį ir važiuojam į maistą parduotuvę. Prisipirksim maistą ir važiuosim pas vaikų. Kadangi ir daug sniegs su vežimėliu, aš jaučiu nenusivežiu priekį mašiną, tai reikės eit pirktis du kartus. Kadangi vyrs mėgt, tegu vilsis, aš nuėsiu du kartus apsipirksi. Nu, gal jį nebetik šalta. Pakenčiama jau. Ačiam poduką, norint įsijęs parodyti. Ką taip sėdėti? Ateik parodyti, kaip sėdėti ant poduką. Eik pasmašyti. A nu, čia negal sėdėti. Ну, эй, посмотрите. Это Сердце. Ну, лабас, ну, лабас. Папа Сёга. Посёга, манитус. Лок. Лабас, ну, лабас. А ты лок, манитус. Тик локи. Тик локи. Как си сидишь. Kiek tu pasielgsti? Oi. Kas labiausia myl mamyti? Kas myl mamyti? Voris myl mamyti. Kiek tu savo gerbsis. Vis dar šeštadieniuks, drauga. Vyrs išvažiavo į filmą su kaimynu į lietuviškų filmą. Milijonieriaus palikimas. Pas mus rodo irgi lietuviškus filmus. Tai va, papanė. Tegu atsipalaidau truputėlį. Parodys, ko nupirkau tepinį, apsipirkau aš tiek jau maistą. Ką planavau? Apsipirkau tik
tik tas kūčių dabar savaitgalių, ko nepritruktumėm. O pirmadienį važiuos pirktis. Bananų, ogyčių, sausmūtį, cibulių, česnakų, paprikų, morkų, apelsinų, krūtinėlis. Ir čia ir kotletai tokie. Ateis gal vyro vidar, gal su grikės kokias pasidarysiu ryto. Nu, o dabar ein pažiūrėti siuntinį išsipakuoti. Žiūrim, ką čia turi. Ir trys daiktą. Buvo labai didelis išpardavimas. Jeigu netiks, galėtų nešti ir atiduoti į parduotuvę, nes ir elektroninį parduotuvę ir elektroninį ir tikrą parduotuvę. Tik aš tikrą parduotuvę ne tik daug priekį. Kur čia jo galas, kur pabaiga? Kur pradė, kur pabaiga? Nežinau, pastrikti jo labai ant abiejų. Bet kain buvo labai nedidelė nus. 250 kronų striukė. Nu, nežinau. Pasimatusim iš tikrųjų. Atrodo, kad nieko turi. Oho, kainavo 9000 kronų kainavo, dabar 250 kainavo. Žiūrim, čia ir bliuškutė. Ai, kas šitas pirštas? Susižeidžio pirštą, dar neužbėjau. Atrodo, kad mėlina, dabar atrodo, kad žali. Nu, tos fainas ir bliuskutė. Toks ištariu ir rodo turiu. Ir kažkok jodų su vardiniam gėlytėm. Tai gražiai. O, kelnis, treningienis. Tai čia M dydis. Galbūt ir mažas. Nes laukai turi ir M didelį. Bet galbūt ir mažas. O, gal ir nebus mažas. Tai jo pasimatosi. Bus tiks į darbą gal nuvažiuoti. Palbūtų nuotraukų buvo daug šviesesnė. Nu, pasimatokim. Nu, nedidelis. Nu, nemaž, tikrai nemaž. Gal truputėlį biški per didelis, bet es jau būtent buvus gal per maž. Atsiraičiau gals. Nu, gal visai tinkiai darbą nuvažiuojus vadžymos tokias vakaras naktį. Su šilt mėgstuku. Gerai bus, prižiūdras, triks, tiks. Nu, bliuskutį irgi neblog. Net nebejojau, kad bus gerai, nes aš ant stirkelius teiksi. Labą malonis. Čia neįn pamatyti švies tikros spalvos, nes trūks šviesas, man reikia daugiau lempų įsigyti. Pasiliktam į to. Nu, nežinau, tai strikė. Dar pagalvosiu. Gal ir nebloga atrodo. Gal ne pirma. Jau dydis. Ne, nežinau, ką daryti. Dar pagalvos ryt pažiūrės dienų šviesų. Nu, štai kaina, aš kad čia. O ne kainaus 1000 kronų, o dabar už 250 čia nusipirko. Ant pažiūrėti. Žinau, ryto pagalvojus dar pakilnojus rankus, ką pirmą dieną vėžiu į parduotę. Bet tu galą pasiliksiu. Tai va, draugučiai, įkėliau jums vlogėlį šeštadienį. Koks jo išėjo toks, po prekybos centrus nemaliaus šiandien, pabuvau daugiau suvakas. Pavalgėm, papietavom, pažaidėm su mažui. Virs išvažiavo į filmą.
Gero jums šeštadienio vakaro. Į gerą savaitgalį. Ačiū, kad esat, ačiū, kad žiūrit. Ir žiūrit, kad ir prenumeravo viens kitas šiandien. Tai ne tik žiūrit, bet pradėjai prenumeruoti kažkas. Ačiū, kad esat su mumis. Oris ir tingus šiandien. Ir jis ir tingus. Tingus, šlapanuosis, tingus. Labanaktis.